Šiandien Vokietijoje vykstančiose 24 valandų Nürburgringo lenktynėse dalyvauja ir Lietuvos sportininkai. Šį kartą per 1500 km ilgą trasą bandys įveikti net dvi Lietuvos komandos. Nürburgringo 24 valandų lenktynės laikomos vienomis prestižiškiausių Europoje. Kasmet birželio mėnesį čia susirenka apie 400 automobilių. Tad kova vyksta išties rimta. Lenktyninkai varžosi 25 km ilgio žiede, kuriame yra per 100 posūkių. O per parą tenka nuvažiuoti šiuo žiedu per 1500 km. Šios lenktynės didelis įvykis Vokietijoje. Jų stebėti susirinka 10 000 žiūrovų. Pirmasis šiose lenktynėse dalyvavo lietuvis Vytautas Venskūnas. Vėliau jis prikalbino į lenktynės važiuoti Stasį Brunzą. Tad 1998 metais į Nürburgringą išvyko labai rimta Lietuvos komanda. Stasys Brunza, Aurelijus Simaška, Vytautas Venskūnas ir Marius Budrikis. Lietuviai važiavo automobiliu Porsche ir jiems sekėsi labai neblogai. Tačiau ne iki pat galo. Jo automobilis sugedo ir finišą lietuviai kirto stumdumėsi automobilį. Tada buvo užimta 31 vieta absoliučiai įskaitoje ir 5 vieta klasėje. Pernai lietuvių komandos žygis į Nürburgringą baigėsi kur kas liūdniau. Jo apšilimo rate vienas lietuvių komandos narys nelaiku jungdama žemesnę pavarą, sugadino variklį ir puikus automobilis Audi A4 STV varžybų kovoje nedalyvavo. Šiandien Nürburgringe lenktyniauja dvi šalies komandos. Vienoje jų važiuoja šalies ralio žvaigždės Stasys Brunza, Eugenijus Tumalevičius bei Saulius Girdauskas. Jie važiuoja automobilio Audi A4 STV. Mes turbūt sieksim rezultato klasį, nes kauti su labai galingais automobiliais, aišku, stipriam labai komandą profesionaliom, man atrodo, mes vis dėlto negalėsim. Nors, aišku, kas be ko laikai iš pernai metų, aišku, kad laikai gali būti geri. Aš to nebijau, aš skaitau, kad aš galiu atidirbti. Tvarkingai, gražiai, greitai, man taip atrodo. Antroji Lietuvos ekipa važiuoja automobiliu BMW 318. Šios komandos sudėtyje Vygantas Simuntis, Kęstutis Narkevičius bei Svajūnas Čebatorius. Mūsų tikslas tai yra sudalyvauti šiuose varžybose, pasižiūrėti, kas tai per varžybos, nuo ko jos prasideda, kom baigėsi, nes, sakykim, gerbiamas ponas Brunza. Jis irgi kažkaip pirmą kartą sudalyvavo ir jam tai labai patiko ir jis dabar jau eilę metų dalyvauja tose varžybose. Visi komandos nariai pradėjo sportuoti prieš 3 metų BMW taurės lenktynėse. Šiose lenktynėse dalyvavo ir jų automobilis. Pasak šios komandos narių, jų tikslas kuo geresnė vieta automobilių klasėje iki 2000 kubinių centimetrų. Į automobilis yra pilnai standartinis, įskyrus įmontuoti saugos lankai, sportinė sėdynė, sportiniai stabdžių pedalai, nu ir dalinai sportinė pakaba. Tuo tarpu Stasio Brunzos komandos nariai svajoja apie ko aukštesnę vietą absoliučioje įskaitoje. Šios komandos vadovas Stasys Brunza turi ir dar vieną tikslą. Pasak jo, būtent šiose lenktynėse jis ketina gražiai atsisveikinti su automobilių sportu.